vergų šiais laikais sunku gauti, visi tokie dideli ponai. Kas tave gali patenkinti? Daug žuvėdrų. Iš visų pusių. Pakeris. Šefo komplimentai, va, parodykite šitą nustabą, užteko. Dar sūrio trūkė. Sūrio dar kaitintų. Dabar yra kiek nakties, kokia pirma beveik jau. Mes dorojom kiršlį. Mūsų doroja odai. Seniausiai mes yra pripijau. Aha. Visi dar tau cigarečių radau. Jo? Va. Porą daiktų nešimės. Porą, tik porą. Radau. Antra statelė įjimo. Jau kokius pitaką nuėjom. Šiandien kokį 17 kilų kažkom padarėm. Ir dar liko kokie 3, 4. Grįdinti tame polį. Bet tenai, kur einam, turėtų būti ir palijų. Ir pietakių, ir kiršlių. Kas jis paliko tinklelį nuo odų. Su. Ką vyrai, sveikinu atėjus. Kas nuostabu, vadėsim trumpą. Žiūrėkit, koks vaizdas hibridė.
srovė, a? O tai va, ne. Čia ne kiršliukas Vilnelės. Ant bugerio olif buvo kiktas. Taifa. Graži žuvis. Graži žuvis. Kartais tokios gražios žuvis iššoka, bet šitą gal ne. Oba. Įdomu, čia mano mudlerį. O, yra. Eik, atimu. Kas jis laukia visko. Viską, nu. Čia labai gerai. Čia tikrai nieko. Čia labai labai. Ta, dabar yra kokie 12 nakties. Mes jau žvejojom. Ta vieta, kuri nutraukė man dieną. Būli bugerį kažkas. 21 valą nuplešė vienu smūgį. Dabar grįžau su pinigų, patikrinu jau kažkas. Dabė yra baisinis pagilėjimas. Labai lesa nežmoniškai. Sėdi. Sėdi. Pažiūrėkit. Pirmų pravedimų. Tik čia, tik čia, tik čia. Žuolis, agromas. Tik čia, tik čia. Šlakinį kotą kaip lanksą. Nu geras, laiku įsijungiau kamerą. Monstras. Yeah. Палень жалею.